Egiptas tai Nilo dovana. Be Nilo upės egiptiečių civilizacija nebūtų tapusi viena iš didingiausių civilizacijų žmonijos istorijoje. Egiptiečių kasdieniniai darbai būdavo neatsiejami nuo Nilo upės, o dėl tokios svarbos ji buvo laikoma šventa. Sveiki atvykę į įdomiausią dokumentikos kanalą, kur šiandieną aš jums papasakosiu apie Nilo upę, be kurios nebūtų iškilusi didinga senovės Egipto civilizacija. Dabar jūs galite tapti įdomiausio dokumentikos kanalo rėmėjais per Contribee platformą. Rėmėjai gali pamatyti video net keliomis dienomis anksčiau už kitus. Contribee linką rasite video aprašyme. O dabar gero žiūrėjimo. Nilas yra viena iš ilgiausių upių mūsų planetoje, konkuruojanti tik tai su Amazonės upe esančia Pietų Amerikoje. Nilas prasideda Etiopijoje ir Kenijoje, upė teka netgi per 9 valstybių teritorijas. Prieš pasiekiant viduržemę jūrą, Nilas įsišakoja į daugybę atšakų, sukurdamas Nilo deltą. Pasak egiptiečių mitologijos, Nilo upė siejama su Egipto dievybe Hapiu. Nilas išteka iš dangiškojo vandenyno. Hapis egiptiečių kalba reiškia tekantis. Hapis taipogi buvo seniausias Nilo upės pavadinimas. Jis buvo garbintas kaip drėgmės ir gyvybės teikėjas. Tai dievybė, kuri saugo Nilo upę ir yra atsakinga už visko egzistavimą. Nilo upė yra gerai žinoma dėl savo potvinių, kurie užlieja milžiniškus plotus Nilo deltoje. Upė užlieja žemę, jinai yra prisotinama maistingomis medžiagomis, kurias sugrįžęs į savo vagą palieka Nilas. Atsidėkojant Nilui, senovės egiptiečiai aukodavo dovanas Hapiui už jo dosnumą. Prisotinta dirva tapdavo labai derlinga, dėl to buvo galima užauginti dar daugiau grūdų, kurių perteklius būdavo parduodamas kitoms tautoms. Didžioji dalis civilizacijų gyvenusių šalia viduržemio jūros, tokios kaip graikai, romėnai, importuodavo grūdus iš Egipto, kad pamaitintų savo žmonės. Egzistavo Nilo upės potvinių matavimo technologija. Jie buvo naudojamas išmatuoti Nilo potvinių stiprumą. Potvinius sekė šventikai, tad jie pastebėjo kiekvienais metais pasikartojantį ciklą ir sukūrė kalendorių. Metai buvo padalinti į 3 ciklus. Per Aket maitinimo ciklą Nilas patvindavo. Per antrąjį ciklą, Peret, reikėdavo ruošti dirvą ir sėti javus. Pasak Egipto kalendoriaus, Nilo upė nusekus, javai jau būdavo subrendę ir ateidavo šemų ciklas. Tada jau būdavo laikas nuimti derlių. Nilo metras leisdavo numatyti, kurios Nilo teritorijos būdavo labiau apsemtos. Tuose žemėse ūkininkavę žmonės mokėdavo didesnius mokesčius, o tie, kurių Nilo upė neapdovanodavo, mokėdavo mažiau mokesčių arba gaudavo kitų lengvatų. Upė buvo be galo svarbi susisiekimo priemonė žmonėms, norintiems keliauti arba gabenti prekes po visą senovės Egipto karalystę. Be Nilo upės nebūtų įmanoma atsigabenti statybinių medžiagų įspūdingiams statiniams statyti. Obeliskams, šventykloms ar piramidėms statyti reikalingi kartais 100 tonų sveriantys akmens luitai atkeliaudavo iš tolimiausių akmens kasyklų. Neskaitant milžiniškos naudos, kurią Nilo upė suteikdavo, joje taipogi būdavo ir pavojų. Nilo vandenis yra kai kurių mirtinų sutvėrimų namai, tokių kaip Nilo krokodilai, hipopotamai, kurie užpuldavo egiptiečių laivus ir ištrypdavo pasėlių laukus. Ne tik gyvūnai, bet ir patys Nilo potviniai kartais apsunkindavo egiptiečių gyvenimą, kars nuo karto dideli potviniai užliedavo gyvenvietės, esančias šalia upės. Šiandieną Nilo upės potviniai yra kontroliuojami žmogaus, užtvankų pagalba, tokių kaip Asvanų užtvanka. Ši užtvanka buvo pastatyta norint suvaldyti neprognozuojamus Nilo potvinius ir išgauti elektrą. Norint pastatyti užtvanką, reikėjo užlieti milžinišką teritoriją, pilną svarbių archeologinių statinių. Abu Simbei šventykla buvo viena iš tokių, ji buvo perkelta į Asveną. Dėl užtvankos taipogi nukentėjo ir gyvūnai, smarkiai sumažėjo migruojančių žuvų rūšių. Žmogus pažabojo Nilo upę, bet nuo jos teikiamų dovanų ir po šiai dienai yra priklausomi milijonai žmonių. Egiptas yra dievo dovana, šie žodžiai dabar turi visai kitą reikšmę, tiesa? Ačiū, kad žiūrėjote ir susitiksime kitame video.